Kvalifikacijų esame treti, Jonas padarė šį laiką. Tai reiškia, kad šeštadienį, pagrindinį lenktynių dieną, mes startuojame iš antros eilės. Ir kvalifikacija yra raumenų demonstravimas. Trasų yra tikrai daug labai greitų automobilių, bet pagrindinės lenktynės yra šeštadienį. Ir iš tiesų mūsų tikslas pakilti dar dviem laipteliais į viršų ir padaryti geriausia, ką galim. I think in the race we can have a better pace, especially with our driver lineup. I think we should be quicker all three than the other drivers. So I think we have a good chance to finish on the podium and maybe on the highest podium. Trečia pozicija yra turbūt pagal gerumą startuoti po pirmos ir mes patenkinti tuo, ką mes padarėme ir tikimės rytoj techniką laikys ir mes kovosime dėl aukščiausios pozicijos. Aš galiu tik tai kol kas džiaugtis, kad mum viskas einasi. Na, iš tiesų, taip kaip buvo planuota, kaip čia nepasakysi, iš tikrųjų, taip kaip ir norėtume. Aš nežinau, ko galima dar geriau norėti bent jau šiai minutei. Tai aišku, lenktynės yra rytoj ir rytoj reikės daug ką nuveikti. Rytoj reikės pagrindinių dalykų, strateginių dalykų, kad visa komanda dirbtų sklandžiai. Tačiau iš to, ką aš matau per trečiąjį, ketvirtąjį, penktąjį, aš manau, kad aš neturiu abejonių, kad taip ir būtų.